Taip, tęsime mūsų spaudos konferenciją ir dabar kalbėsime apie artimiausius renginius. Žinoma, būtų daug smagiau, kad su Ukrainos menu ir kultūra galėtumėm susipažinti ne karo kontekste, dėja ši graži šalis niokojama jau 3 metus. Ta liūdna sukaktis kviečia vienytis ir toliau kovoti. Taigi, vasario 22 dieną Šiaulių kultūros centre vyks atminimo vakaras skirtas 3-osioms karo Ukrainoje metinėms. Apie renginį papasakos vienas iš šių organizatorių Liubov Jarmošenko ir Olena Lastivka. Kviečiame čia į priekį. Labą dieną, gerbімі draugai. Вітаю усіх шановних українців, що чують нас, що бачать нас, що проживають в Шауляї, та також у Литві та за межами Литви. Перш за все, я хочу щиро привітати усіх литовців з святом, що відбулося вчора, з Днем відновлення литовської державності. Щиро вітаємо вас і найголовніше бажаємо вам всім процвітання, стабільності економічної, політичної, усім литовцям міцного здоров'я та мирного неба над головою. Pačiu pirmu noriu palinkėti visiems lietuviams geriausios šventės Lietuvos valstybės atkūrimo dienos. Norim palinkėti jums viso ko geriausio. Мано Вардас Олена Ластівка, і я є керівник ансамблю української пісні «Ластівочки», а також театральної арт-студії інтеграційного центру українців «Мальва». Mano vardas yra Olena Lastivka ir aš esu ukrainiečių dainų ansamblio Lastivočki vadovė. Наближається 3-я річниця війни. Artėja 3-as metinis minėjimas karo Ukrainoje. 24 лютого 2022 року армія РФ здійснила повномасштабне, безжалісне, жорстоке та загарбницьке вторгнення в Україну з метою повного знищення усього українського – мови, культури, історії, нації. 2022 metais, vasario 24 dieną, Rusijos armija atliko plataus masto nusikaltimą ir užgriebamąjį įsiveržimą į Ukrainą, siekdama visiškai sunaikinti viską ukrainietiško – kalbą, kultūrą, istoriją ir tautą. Життя українців перетворилося на пекло. Сум, біль, сльози, втрати. І водночас великий героїзм українського народу, великий героїзм воїнів Збройних сил України. Ukrainiečių gyvenimas tapo pragaru, baime, liūdesys, ašaros, skausmas ir mūsų tautos bei Ukrainos ginkluotojų pajėgų karių didvyriškumas. Jau 3 metus mūsų nepriklausoma tauta gina savo žemę ir kovoja už nepriklausomybę. Вже 3 роки наш незламний народ бореться за свою землю та незалежність. Ми, українці, що проживаємо в Шауляї, об'єднавшись та разом з нашими шановними литовськими партнерами, підготували вечір пам'яті, що відбудеться 22 лютого о 17:00 в приміщенні культурного центру міста Шауляй.
де ми згадаємо і вшануємо пам'ять загиблих у цій страшній і безжалісній війні. Mes, ukrainiečiai gyvenantys Šiauliuose, susivienyje su partneriais, paruošėme atminimo vakarą, kuris vyks vasario 22 dieną, 17 val. Šiaulių miesto kultūros centre, kur mes prisiminsime ir pagerbsime žuvusios šiame baisiajame kare. Разом з Любою Ярмошенко ми працюємо над сценарієм, над творчим репертуаром цього вечора пам'яті. Тут будуть задіяні колективи, і про це більш детальніше нам розповість Люба. А я хочу наголосити на наших головних месенджах, які ми несемо цим мероприємством. Ми в першу чергу закликаємо українців пам'ятати про неоціненну жертовність наших воїнів-героїв, наших синів і дочок у боротьбі за волю і незалежність. Адже ціною власного життя наш народ бореться за свободу. Kartu su Liuba Jarmošenko mes dirbame su scenarijais ir sukuriam atminties vakarą, kuriame dalyvaus labai daug kolektyvų. O mūsų pagrindinė žinutė - mes kviečiame ukrainiečius prisiminti mūsų karių didvyrių, mūsų sūnų ir dukterų, kurie kovoja už laisvę ir nepriklausomybę, neįkainuojama auka. Gyvybės kaina mūsų tauta iškovoja laisvę. Також ми хочемо нагадати усьому світові про те, що ворог не спить. Ми хочемо нагадати про те, що небезпека дуже велика розповсюдження цієї страшної війни. Taip pat norime priminti visam pasauliui, kad priešas nemiega, kad egzistuoja nuolatinė grėsmė šio karo plitimui. Ir tik susivienę mes nugalėsime blogį. Лише об'єднавшись, ми можемо перемогти зло. Також я хочу подякувати нашим усім партнерам, які своєю допомогою допомагають нам провести цей вечір пам'яті 22 лютого. Ще хочу зазначити про те, що 24 лютого наші друзі Лайпту Галерія дають нам можливість провести вечір пам'яті під час проведення виставки, де будуть залучені колективи інтеграційного центру українців Мальва. Dėkojame Lietuvai už nuolatinę paramą mūsų tautai ir pagalbą. Taip pat norime paminėti, kad vasario 24 dieną Laiptų galerijoje parodos metu taip pat bus tylos minutė. Ми щиро вдячні усім литовцям за повсякденну підтримку і постійну допомогу. Mes esame labai dėkingi visiems lietuviam už kasdienę pagalbą. Лише в єднанні ми можемо наблизити перемогу нашого народу. Tik kai mes busime kartu, mūsų laimėjimas ateis greičiau. І також одним із месенджів є те, що ми, українці, маємо зберегти і передати майбутнім поколінням пам'ять про тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність. Пам'ять тих, хто не боявся і ніколи не втомлювався від того, що відбувається в нашій країні. Taip pat dar vienas mūsų tikslas yra perduoti ateities kartoms tai, kad mes turim mylėti visus savo didvyrius, kurie paaukoja savo gyvenimas už mūsų šalį. Щиро дякуємо усім вам за те, що ви нас сюди запросили, поділитися. Дійсно, ми хвилюємося, тому що це 24 лютого, це найстрашніший день в житті кожного українця. Зараз я передаю слово Любові Ярмошенко. Доброго дня всім.
идея организовать вечер памяти родилась уже давно, именно в таком контексте, в котором мы покажем. И идея была переплести красиво современные жестокие реальности этой жизни сегодняшние с украинской культурой. И все вместе помолиться за наших воинов, собрать вместе украинцев, проживающих в городе Šauliai. Ši idėja surinkti atminimo vakarą gimė jau seniai ir ją pamatysite tokiame kontekste, kokį esame numatę. Idėja buvo gražiai sujungti šiandienos žiaurias realijas su ukrainiečių kultūra, visiems kartu melstis už mūsų kovotojus ir sujungti visus ukrainiečius. Также привлечь украинские творческие коллективы, которые зародились уже здесь, в Šauliai, уже после начала войны. Они довольно молодые, но уже сформировавшиеся и достойно выступают уже на литовских сценах. Это коллектив «Ласточки», вот керівник Олена, и танцевальный коллектив «Dance Mix». Также привлечь молодежь, открыть новые таланты, дать возможность ребятам проявить себя, интегрироваться и нести красиво нашу культуру и память о погибших людях этой страшной войне. Нести красиво, нести свои интерпретации новой, современной, но продолжать это дело, не забывать. И кто, как не мы, будем это показывать молодежи. Я чуть отступлю от сценария, потому что наши дети учатся за границей, нас раскидало сейчас украинцев по всему миру, наши дети учатся за границами, учатся в школах, литовских, немецких, там, в разных странах, и учат историю тех стран, в которых учатся. Но нам нужно красиво взрослым свою культуру сохранить и передать дальше. Sorry, Katja. Taip pat mūsų idėja buvo pritraukti ukrainiečių kūrybinius kolektyvus, kurie atsirado čia, Šiauliuose, po karo pradžios. Taip pat pritraukti jaunimą, atskleisti naujus talentus, suteikti galimybę pasireikšti ir gražiai nešti mūsų kultūrą bei atminimą apie žuvusius žmones šioje baisioje karo tragedijoje, nešti gražiai su savo vizija, bet būtinai tęsti mūsų kultūros išsaugojimą ir perdavimą ateities kartoms. Mūsų atminties vakare dalyvaus keli kolektyvai, tai pačiu pirmu dainų kolektyvas Lastivkai, kurio vadovė yra Olena Lastivka, taip pat šokių kolektyvas Dance Mix, kurio vadovė yra Marina Mohilevska, ir taip pat mūsų tikslas buvo padėti jaunimui integruotis ir tęsti istorijos mokymus, nes būtent dabar, po karo pradžios, mes visi gyvename užsienyje ir mūsų vaikai mokosi tų šalių istorijos ir jie nebežino Ukrainos istorijos. Я работаю фотографом и фотографирую очень многие мероприятия, культурные мероприятия города Šauliai и Литвы. Вот. И я вижу, насколько многие традиции Украины и Литвы, насколько сходны. И насколько литовцы любят и чтят свою страну, свои традиции. И за это вам большая благодарность и большое уважение, потому что нам всем есть чему у вас, у литовцев, поучиться. Aš fotografuoju daugybę renginių ir matau, kad daug tradicijų tarp Ukrainos ir Lietuvos panašios. Jie sutampa. Kaip lietuviai myli ir gerbia savo tėvynę, savo kultūrą. Mes tikrai turime ką pasimokyti iš jūsų, brangus lietuvių draugai. Большая благодарность нашим партнерам, которые поддерживают нашу идею, украинский народ и нас, украинцев, которые, проживающие в городе Šauliai. Didelis ačiū mūsų partneriam, kurie palaiko mūsų idėją ir ukrainiečių tautą esančią Šiauliuose. Так как бюджет нашего мероприятия равен нулю, только одна идея, большая благодарность культурному центру города Šauliai, непосредственно Диаманте Бачули за поддержку. Она с первых дней нас поддерживает. Это очень важно. Также всему коллективу, который идеями, подсказками вносит свой вклад в организацию наших мероприятий. Kadangi mūsų biudžetas buvo lygus nuliui,
Didelis ačiū Šiaulių kultūros centrui, ypač Demantei Bačiuliai, direktoriui, už salės, aparatūros ir daugybės kitų dalykų suteikiamą. Siekite mūsų naujienas mūsų socialiniuose tinkluose, ten visą informaciją apie mūsų ir daugelį kitų įdomių renginių mieste. Теперь я. Я обращаюсь к украинцам, ну и к литовцам тоже. Культурный центр Шауляя проводит очень много интересных мероприятий, для которых не нужно знание языка, потому что язык творчества – это один язык всемирный, все говорят на языке любви, все понятно без слов. Būtent Šiaulių kultūros centras ir kiti suteikia mums labai daug galimybių apsilankyti skirtingose renginiuose ir jūs nebūtinai turite žinoti lietuvių arba ukrainiečių kalbą, nes yra vienintelė kalba, tai yra meilės kalba ir jūs ją tikrai suprasite. Также большая благодарность культурному интеграционному центру Мальва за постоянную поддержку украинцев, поддержку нашего мероприятия в организации, которое мы проводим. Культурный центр Мальва на постоянной основе передают нашим солдатам на госпитале, передают много всяких вещей, нужных, полезных, практически каждую неделю, и это дорогого стоит. Labai didelis ačiū Ukrainiečių integracijos centrui Malva už repeticijų, žvakių suteikimą ir taip pat už kasdienę pagalbą mūsų kariams, kurie visą laiką perduoda jiems visokias reikalingas prekes. Также к нам присоединилась к организации украинская молодежная организация «Пласт» в Литве. Taip pat prie mūsų prisijungė Ukrainiečių jaunimo organizacija Plast Lietuvoje. Мероприятие будет проводиться на украинском и литовском языках. Mūsų renginys vyks lietuvių ir ukrainiečių kalbomis. Так, вечер начнется с торжественной части, в которой вы увидите наши современные кусочек нашей жизни, переплетенный с песнями, Патріотичними піснями. Патриотичными песнями, да, народными. Mūsų vakaras prasidės su iškilminga dalimi, kur jūs galėsite išgirsti mūsų nacionalinės dainas, mūsų tautiškas dainas. Да. А после мероприятия мы вас всех приглашаем зажечь свечи памяти и поставить их там на определенное место, какое пусть это будет, пока остается сюрпризом для всех. Po renginio jūs galėsite uždegti atminimo žvakę specialioje vietoje, apie kurią jūs sužinosite vėliau. Приглашаем всех присоединиться, поддержать нас в этот день, просто доторкнуться сердцем. Просто цим мероприємством щоб ми не були самі зі своїм болем, з цими хвилюваннями, з цими переживаннями. Kviečiame visus prisijungti prie šios svarbos šventės, kad kartu pagerbtume tuos, kurie tapo dvasios stiprybės, nepriklausomybės ir patriotizmo simboliu. И еще хочу сказать, что в нашем мероприятии будет задействовано как украинские актеры, дети, взрослые, так и начинающая литовская театральная звездочка. Так что приходите поддержать девочку. Taip pat noriu paminėti, kad mūsų renginiai dalyvaus ne tik suaugę ukrainiečiai ir lietuviai, bet taip pat ir lietuviškas ir ukrainietiškas jaunimas. Коли вона вперше прийшла до нас на репетицію, вона була дуже-дуже вражена, і її серце, ця тема війни, тема нашого вечора пам'яті довело її до сліз. Kai mūsų aktorė lietuvė pirmą kartą atėjo į mūsų repeticiją, jai buvo labai sunku suprasti, kaip žmonės gali taip gyventi, nes karo tema buvo jai labai sunki supratimui. Да, и будет она принимать участие в такой молитва за мир и Украину, перформанс, режиссером-постановщиком которого я являюсь. Мне эта идея пришла 3 года назад, то есть по прошествии полугода, как началась война.
Вот, и это абсолютно авторская идея, задействованы. Ну, приходите посмотреть, не буду больше рассказывать, пусть будет, поддержим интригу. Я просто хочу трішки додати, що сам формат вечора пам'яті складається з двох частин. Перша частина – це частина патріотичних пісень, це частина поезії, яка присвячується загиблим воїнам ЗСУ. Noriu paminėti, kad visas mūsų renginys susidės iš dviejų dalių. Pirma dalis būtų patriotiškos dainos ir poezija, o kita būtų mūsų kūrybiškumas ir mūsų idėjos. І хвилина мовчання. Ir būtinai turėsim tylos minutę. І друга частина сильна, потужна, яка торкає серце кожного українця, і, сподіваюсь, не тільки українця, а й литовського нашого товариша і друга. Pati svarbiausia mūsų dalis yra antra dalis, kur mes galėsim suprasti visas žiaurias realijas, kurios vyksta Ukrainoje. Молитва за мир та Україну. Tai bus malda už taiką ir Ukrainą. Молитва має величезну силу. Malda turi begalę jėgą, яка притягує добро, любов і віру в перемогу. kuri pritraukia gerumą ir tai, kad mes pradedam tikėti į tai, kad laimėsim. Саме це і є наша головна мета. Būtent tai ir yra mūsų pagrindinis tikslas. Коли нас у залі, я сподіваюся, що глядачів буде багато, Сподіваємося. і що ця молитва набере загальної великої сили. Kai mūsų, tikėkime, bus labai daug salėje, tai būtent šita malda jiems suteiks begalinę jėgą І настане перемога, і закінчиться ця страшна війна. ir tada mes laimėsim ir šitas baisus karas pasibaigs. Щиро вдячні нашим партнерам, щиро вдячні за допомогу, за добре слово, за дію. Таким чином ми наближаємо перемогу усі разом. Labai dėkojame mūsų partneriam ir visiems už paramą mūsų tautai ir pagalbą. Слава Україні, слава Литві, разом до перемоги. Šlovė Ukrainai, šlovė Lietuvai, kartu iki pergalės. Ačiū labai, gerbimieji draugai, ačiū labai. Дякуємо. Ačiū. Yra Ačiū. klausimą? Ne? Ačiū. Taip pat minint trečiasis karo Ukrainoje metinės, Šiaulių miesto kultūros centras Laiptų galerija kviečia žymaus šios šalies dailininko tapybos darbų parodą plačiau apie renginį. Laiptų galerijos vadovė Kristina Alseikė. Taip, sveiki visi. Iš tikrųjų, damos papasakojo apie pagrindinį karo metinių renginį. Mes kaip kultūros įstaiga ir įstaiga esanti visiškai integracijos centro Malva kaiminystėje, negalime taip pat likti abejingi, kaip nelieka abejingas nei vienas lietuvis. Taigi tikrai sukome galvą, kaip metinės paminėti. Ir gavome tokią galimybę parodyti iš tikrųjų nemažą kolekciją ganėtinai žinomo Ukrainos tapytojo Nestoro Kizenkos paveikslus, kuris jau paliko mus ganėtinai seniai, nematęs šio agresijos etapo, bet tikrai savo gyvenime išgyvenęs kitus skaudžius įvykius. Ir Nestoras Kizenka yra pripažįstamas kaip ne tik geras tapytojas, bet ir tas žmogus, kuris fiksavo kasdienybę, fiksavo Ukrainos istoriją, taigi tai ne vien meninės, bet ir istorinės vertės paroda.
Taip pat renginį papildys jaunos Ukrainos menininkės Milos Čeprasovos meninės instaliacijos Legoland of War pristatymas. Šį darbą jau šiauliečiai turėjo galimybę pamatyti Šiaulių naktų renginio metu. Po renginio objektas buvo perleistas saugoti Malvai ir jie mums pasiūlė, kad galbūt mes galėtumėm taip pat jį ir pristatyti ir kurį laiką rodyti savo erdvėse, kaip priminimą kiekvienam apsilankiusiam, kad karas vyksta, karas nesibaigia ir turime išlikti budrūs ir tiesiog žinoti, kad Ukraina gina ne vien save, o gina ir mus. Taigi šios dvi skirtingų laikų parodos objektai, manau, papildys ir dar labiau didins mūsų sąmoningumą ir stengsimės, kad būtų ne viena galimybė, o kelios priminti ir paskatinti ateinančius aukoti, kadangi 23 vasario visuotinė radarom akcija, ko gero, baigsis pilnu pajėgumu, bet iš tikrųjų pats poreikis aukoti nesibaigia. Taigi priminsime visiems, kad tai turi tęstis, palaikymas turi tęstis ir gražiais meniniais objektais atkreipsime dėmesį į šią iš tikrųjų opę temą. Ir taip pat vakaro metu prie mūsų prisijungs Olenos Lastivkos vadovaujamas ansamblis Lastivočki ir Art Studija, kurie taip pat padovanos atėjusiems keletą ukrainietiškų dainų. Tai iš tikrųjų vasario 24, 18 valandą laukiame visų laiptų galerijoje susitikimui. Tiek.